ne viskas gavosi, bet šiandien Matas Makauskas prilėjo tritaškių, tai patempė mus labai gerai šiandien. Dar laukia mūsų mėgėjų lygos mūsų amžiaus čempionato finalas, tai palaikyti formai irgi labai gerai, šiaip smagu pastikrinti prieš vyrus jėgas. Nu, prieš vyrus įdomu paklausyti, ką šneka, nes kitaip šneka, kitokių dalykų. Ir kontaktinis žaidimas labiau, reikia daugiau proto įdėti, tikrai daugiau jėgų reikia įdėti prieš jos kovojant. Kvapo pritrūko ir taiklumo, ir metų gal mažiau. Nes jie jaučiu dvigubą jaunesni čia už visus, už beveik visus. Sezonas banguotas, aš manau, bet trofėjus vienas yra, čia medalio nepasisekė, bet manau pusę velnio. Pagal beveik galimybės, galima sakyti. Sezono pradžioje vienas nuo žaidėjas Matas prisijungė, ir tada dar sezono viduryje Domantas prisijungė prie mūsų. Bet čia viskas gerai, visi susilipdėm. Sezonas, manau, geras. Norėjom, aišku, patekti Lietuvos čempionatą į finalinį ketvirtą, bet nedaug pritruko. Jo, kitais metais stengsimės dar aukštesnius tikslus pasiekti.